Labas vakaras visiems krepšinių įstroliams, sveiki atvykę į Vilniaus Jeep Areną ir sveiki sulaukę BetSafe LKL pusfinalio. Citadelė pristato pusfinalio startą Vilniaus. Staniulis, Gendofo neatiduoda Varnui, dabar Staniulis stabteli prieš Butkevičių, kuris beiglė. Na, jeigu Savetski, o, Butkevičius kaip apiplėšė varžovą ir miegoti pusfinalį. Na, žiūrovai įaudrino abi komandas ir savus lygiai taip pat. Oi, kaip buvo, čia jau pasiveikinis. Speedy yra. Kokiai kraujai jam sužaisti kuo efektingiau, kuo gražiau. Neatsižvelgiant į rezultatą ir rungtynių svarbą ir Leisnerio. Ir tai toks. Tai Svarmudas. Urbūti šokdina Džervisą Viljamsą ir pelno taškus. Svarmudas. Uliackas Girdžiūnui gerai nusimeta kamuolį ir 3 taškai. Skausmas šioje serijoje. Sanonas gal netam per savotiškų netikėtumų. Kaip gerai komunikuoja. Čia mesti ir atlikti perdavimą. Gerai, kairys nusimeta Butkevičiui. 3 taškai. 0, Sabeckis 0, Elmaras 0, Danusevičius 0, o čia Radzevičius. Sanonas. Geras perdavimas. Ir štai taip. Puiki ataka, 8. Normanto tritaškis ir 11. Jo taškas. Čia perimtas kamuolys. Normantas. Dar 3 taškai. Sutrikė. 11 taškų skirtumas. Oi, kaip ne. Elmas. Oi, koks perdavimas gražuolis. Varnas bus kelias. Taip, bet rytas pirmavo 20 taškų skirtumą. Ir čia pamiršo Staniulį, pametė iš akiračio. Atstovavo Šiaulių kelininko klubui, čia Ulecko dėjimas. Jie gavo labai didelį fiziškumą ir visiškai neatsakė tų pačių varžovų. Jis kamuolys lanka. Pirmiauskas prašoka, Armudas, 3 taškai. Urbūtis. Taiklus jo metimas. Dar ir turi įtakos, tai būt kai kurių žaidėjų psichologiniai būsenai, tas skirtumas. Variniauskas. Pelnė ir jis taškus, taigi visi ryto krepšininkai šiandien pasižymėjo taškais. Užtikrinta triuškinama Vilniečių pergalė 97-75.